Sveikos, mūsų brangiosios klausytojos, jau seniai matėmės ir aš labai tikiuosi, kad jūsų vasara jau prasidėjo, kad jūs jau galėjote palikti savo užimtumą, savo darbus kažkur už nugaros ir jau galite džiaugtis atostogomis. Tikrai Dievas mus lepina labai nuostabią vasarą šiais metais. Tai labai labai tikiuosi, kad jūs jau galėjote pasidžiaugti, kad galėjote pailsėti, galėjote atsipūsti ir susikaupti naujų jėgų naujiems darbams. Na, o šiandieną aš kaip tik pati pailsėjusi jau šiek tiek nuo viso bėgimo, nuo visų darbų ir norėjau pasidalinti su jumis būtent tą temą apie užimtumą. Man atrodo, mums moteriams, šiuolaikinėms moteriams tai yra labai labai aktuali tema. Man atrodo, mes nerasime nei vienos moters, jeigu pasiklaustume, kad pasakytų, ne, aš turiu begalės laiko, neturiu ką veikti. Man atrodo, kiekviena moteris šiuolaikinė tikrai turi, turi ką veikti ir visada yra užimta, jos rankos yra pilnos. Taigi mūsų šiandienos tema yra užimtumas. Iš tikrųjų, turbūt pripažinsime, kad šiais laikais, palyginus su kitais istoriniais laikotarpiais, mes gyvename kaip fantastinėme filme. Turime begalės tarnų namuose. Nereikia mums kurti krosnies, kad namuose būtų šilta, auginti gyvulių, kad būtų pieno namuose ar mėsytės. Nereikia pjauti gyvulių, skersti, kad namie turėtum dešrelių ar faršo. Nereikia sunkiai dirbti daržuose. Mes galim nueiti į parduotuvę ir lengvai ir greitai viską įsigyti. Nereikia nešti vandens iš šulinio, kuris yra už miesto. Mums nereikia auginti linų ar kitų pluoštinių augalų, kad pasigamintume audinio, nereikia austi. Žmonės, kurie gyveno prieš daugelį metų, net nesvajojo apie tokį patogumą. Šiandien mes važiuojame greitais automobiliais, skraidžiojame greitais lėktuvais. Įsivaizduojate, mes per keletą valandų galime atsidurti kitame pasaulio krašte ar per vieną dieną aplankyti netgi kelias valstybes. Turime išmaniuosius įrenginius, kurie tikrai sutaupo daug laiko, pavyzdžiui, ieškant informacijos, važiuojant, turbūt visi naudojame navigacijas, kiek tai sutaupo laiko. Turime automatinės savieigas mašinas, žoliapjoves, grindis gali plauti robotai, siurbti, indaplovės ir panašiai. Turime Lietuvoje greičiausią internetą. Mes skriejame ne šviesos, o kosminiu greičiu. Ir atrodo, kad visi tie dalykai, įrenginiai, kuriuos turime, mums turėtų sutaupyti laiko. Atrodo, kad turėtume turėti laiko į valias. Bet tiesa ta, kad mes visur skubame kosminiu greičiu. Skubame gyventi, nesugebėdami stabtelti ir pasidžiaugti gyvenimu. O kur mes skubame? Juk visų žmonių galas yra žinomas. Niekam nepaslaptis, jog visų mūsų gyvenimo pabaigoje laukia mirtis. Ir kur mes skubame? Nugyventi gyvenimą net juo nepasidžiaugus? O kodėl skubame? Gal norime labai daug nuveikti? O gal bandome dėvėti labai daug atsakomybių kepurių vienu metu? Ar balansuoti tiesiog daugybę atsakomybių? Ir turbūt nepaslaptis, kad skubėjimo pasekmės yra labai skaudžios. Statistiškai daugiausiai nelaimingų atsitikimų keliuose įvyksta dėl skubėjimo. Turbūt ir pačios esate kažkur atsitrenkusios į ką nors automobiliu ir greičiausiai yra dėl to, kad kažkur paskubėjote. Taip pat didelė dalis nelaimingų atsitikimų, kurie įvyksta namuose ir dėl skubėjimo. Aš praeitą savaitę išsisukau koją dėl to, kad aš tiesiog paskubėjau, kaip visada, visur bėgu, lėkiu ir tiesiog atsitiko, kad išsisukau koją. Grynai dėl skubėjimo. Ir šiuolaikinis tempas mūsų namus
kurie turėtų būti ramybės oazė, pavertė tarsi garažu, kuriame mes vakarais priparkuojame savo pavargusius kūnus, o ryte vėl išvažiuojame skirtingais keliais. Tai tarsi mūsų namai tarsi sandėliukas daiktams sudėti. Daiktams tokie kaip kuprinės, sporto krepšiai, kompiuteriai, kurie naudojami veikloms už mūsų namų durų. Vat kaip šitoj nuotraukoj, visi pavargę grįžta, neturi jėgų nei bendrauti, nei kartu pavakarieniauti. Ir viskas tai yra dėl skubėjimo. Bet didžiausia problema yra ta, kad per visus tuos svarbius reikalus ir darbus, kuriuos mes turime nuveikti, mes neberandame vietos Dievui. Šiuolaikinis žmogus net nesusimąsto apie amžinybę, nesusimąsto, kad vau, gal yra kažkas daugiau negu čia šitas fizinis pasaulis, gal yra Dievas, o ko jis iš manęs nori. Ir dėl to skubėjimo žmogus tiesiog neturi laiko apie tai susimąstyti. Nu, gal kai nueinam į kokias laidotuves ir susimąstom, kad, aha, tai palauk, mūsų gyvenimas pasibaigs vieną dieną, o kur aš keliausiu po to, o kas po to? Ir mes neturime laiko tam asmeniui, nuo kurio iš tikrųjų priklauso, ar iš viso galėsime pajudėti ir kvėpuoti, kuriam priklauso laikas, kuris davė mums laiką. Visagaliui kūrėjui, kuris palaiko mūsų gyvybę, kuris nori palaikyti bendrystę su mumis, kuris paaukojo savo brangaus sūnaus gyvybę dėl mūsų, o mes jam sakome, aš neturiu tau laiko. Ir mes bandome veikti ilgai ir efektingai, bet nepasikrauname savo baterijų, savo dvasinių baterijų. Kaip ilgai jums tarnaus jūsų telefonas, jeigu jo nepakrausite? Tai kaip mes galime tikėtis gyventi pilnavertį, produktyvų, subalansuotą gyvenimą, jeigu nepakrausime savo dvasinių baterijų pagrindinėme gyvybės šaltinyje - Dieve? Kaip Jėzus mus pavargusias atgaivins, jeigu mes pas jį neturime laiko ateiti ir atgaivinti? Ir Korė Tembum rašė, kad jeigu velnias negali padaryti mūsų blogais, jis padarys mūsų užsiėmusius. Ir iš tikrųjų, aišku, nuodėmės atskiria mus nuo Dievo, bet turbūt antras dalykas, kuris atskiria mus nuo Dievo šiandieną, tai yra per didelis užimtumas. Ir mes iš tikrųjų ne pirmos ir ne paskutinės, kurios susiduria su šia problema. Visiems turbūt gerai žinoma ir girdėta Mortos istorija, kuri aprašyta Luko Evangelijos 10 skyriuje. Paskaitykime nuo 38 iki 42 eilutės. Jiems keliaujant toliau, Jėzus užsuko į vieną kaimą. Ten viena moteris vardu Morta pakvietė jį į savo namus. Ji turėjo seserį vardu Marija. Ši atsisėdusi prie viešpaties kojų, klausėsi jo žodžių, o Morta rūpinosi visokių patarnavimų ir stabtelėjusi pasiskundė. Viešpate, tau nerūpi, kad sesuo palieka mane vieną patarnauti? Pasakyk jai, kad man padėtų. Tačiau viešpats atsakė, Morta, Morta, tu rūpinasi ir nerimauji dėl daugelio dalykų, o tai reikia vieno. Marija išsirinko geriausią dalį, kuri nebus iš jos atimta. Nesupraskite neteisingai. Morta darė gerus dalykus. Oi, o kaip mums reikia Mortų mūsų namuose? Kaip aš norėčiau turėti Mortą savo namuose, kuri rūpintųsi visokių patarnavimų, gamintų maistą. Tikrai, Morta yra tikrai didelis palaiminimas. Tiek namuose, tiek bažnyčiose, tiek visuomenėje. Mums tokių Mortų labai labai reikia. Morta yra nuostabi, kaip bitutė dirba, darbštumas yra dorybė. Dievas nori, kad mes būtume darbštus, ar ne? Dievas nori, kad mes patarnautume kitiems. Ir Marijai, Mortai nereikia pirštų rodyti, ką reikia padaryti. Ji yra tikras palaiminimas. Bet viskam yra laikas. Yra laikas dirbti, tarnauti, yra laikas pailsėti. Juk ne veltui Dievas sukūrė 6 dienas, o 7 liepia mums pailsėti. Dievas davė mums vieną dieną pailsėti, ar mes tą naudojamės. Yra laikas pabūti prie Jėzaus kojų. Net geri dalykai gali užimti Dievo vietą. Mortos ir daugelio iš mūsų problema yra ne tai, kad mes užimtos ir plušame, bet prioritetų sumaišymas.
Marija, supratusi, kad Jėzus neateis pas ją kiekvieną dieną, kad jis iš šimtų žmonių, kurie jį sekė, prašė pagalbos, atėjo būtent pas jas į namus. Jis suprato bendravimo ir pabuvimo su Jėzumi svarbą. Tai daug svarbiau nei idealiai sutvarkyti namai. Jie gali palaukti, jie niekur nepabėgs. Ir tikrai turbūt kiekviena iš mūsų gali paliudyti, kad namų ruošos darbai niekada niekur nuo mūsų nepabėga, jie visada mūsų laukia. Ir gal Marija nespėjo pagaminti visko, ką planavo, bet Jėzui atėjus, ji dėl to nerimavo. Ji atsisėdo, pasirinko tai, kas geriausia, kas yra aukso vertės, kas amžina. Ir visi šie pasaulio rūpesčiai yra laikini, o mūsų santykiai su Dievu yra amžini. Ir jeigu mes neatrasime laiko ateiti prie Jėzaus kojų, mes neturėsime jėgų, emocinių ir fizinių padaryti visą, ką mes privalome padaryti. Taigi, o Morta sumaišė prioritetus. Ji nerimavo dėl visų kitų dalykų atėjus jau Jėzui. Ir kokiosgi to pasekmės? Morta iš pradžių nerimavo, po to jau nervinosi, o po to pradėjo pykti ant sesės, tai yra kaltinti kitus. Tai yra progresija tokių jausmų, ar ne? Nerimas, po to pyktis, po to kitų kaltinimas, po to barniai. Ir mes lygiai taip pat elgiamės. Jei mums yra negerai su Dievu, bus negerai ir namie, jei negerai namie, bus negerai ir visur kitur. Taigi mes turime tiek daug darbų ir tiek mažai laiko. Aš atskleisiu jums paslaptį, kad mes visi turime 48 valandas per parą, 168 valandas per savaitę, 52 savaitės per metus. Ir Jėzus taip pat turėjo tiek laiko. Ar jūs pastebėjote, skaitydama šventąjį raštą, kad Jėzus niekada niekur neskubėjo, jis niekur nebėgo, suprakaitavęs. Kaip čia dabar viską suspėti? Mes to nematome. Jis nelakstė iš vietos į vietą. Jo tarnystė truko tik 3 metus, bet gyvenimo pabaigoje Jėzus galėjo pasakyti tokius žodžius: Aš pašlovinau tave žemėje, atlikdamas darbą, kurį buvai man davęs nuveikti. O mes labai retai dienos pabaigoje galime pasakyti, kad padariau viską, ką suplanavau. Atvirkščiai, ilgas nebaigtų darbų sąrašas neduoda mums užmigti. O kaip Jėzui pavyko padaryti viską ir gyvenimo pabaigoje ramiai pasakyti, kad aš padariau viską? Atsakymas slypi jo paties žodžiuose. Tai yra būtent ta tiesa, kuri gali mus išlaisvinti iš skubėjimo naštos. Per 33 savo gyvenimo metus Jėzus įvykdė viską, ką Dievas jam pavedė atlikti. Čia ir yra paslaptis. Jis nebaigė visko, ko tikėjusi jo mokiniai. Kai kurie mokiniai, netgi daugelis iš jų tikėjusi, kad Jėzus bus politinis lyderis, kad jis nuvers Romos valdžią, kuri tuo metu buvo okupavusi Izraelį. Bet Jėzus to neįvykdė, jisai mirė. Jėzus nepabaigė visko, ko iš jo tikėjusi minios. Pasaulyje buvo pilna mirštančių, sergančių žmonių, Jėzus neišgydė jų visų tuo metu. Ir problema atsiranda tada, kai aš prisiemu atsakomybės, kurių Dievas man nepaskyrė, arba atsakomybės, kurias man primetė kiti, arba aš sumaišiau prioritetus, aš pati prisėmiau atsakomybių, kurių Dievas man nepavedė, arba galvojam, kad kažkas mums nusprendė, ką mes turime daryti. Pavyzdžiui, ką diktuoja mums šiandieną kultūra, arba mano pačios nepilnavertiškumas. Ko šiandien iš moters tikisi mūsų kultūra? Tu būtinai turi dirbti, būti sėkminga karjeroje ir visur kitur. Ir graži turi būti, ir protinga, ir visokia kitokia. Socialiniai tinklai dar labiau pablogina situaciją. Mes naršydami per profilius, mums kyla mintis, kad gal ir aš čia turėčiau globoti vaiką, padaryti remontą virtuvėje, mano namai visada turi būti švarūs ir tvarkingi, mano šeima turi valgyti tik sveiką, subalansuotą maistą,
Vaikai turi mokėti groti bent vienu instrumentu, būti atletiški, gerai mokytis, mokėti programuoti, ir pati turi atrodyti nepriekaištingai, tavo kūnas turi būti idealių formų, turi rengtis visą laiką pagal naujausias mados tendencijas, nagučiai visada sutvarkyti, makiažas tobulas, plaukai tobuli, turi visada važiuoti kažkur atostogų į nuostabią šalį. Ir tada mes esame palaidotos po pusiau užbaigtais, blogai atliktais, net nepradėtais darbais ir projektais. Ateina kaltės jausmas, nerimas, stresas. Vat to skubėjimo, persidirbimo atsakomybių, e, kitų primestų atsakomybių prisiėmimas veda prie skubėjimo, prie to bėgimo, prie begalės darbų, o to skubėjimo ir užimtumo pasekmės kokios yra? Pašlijusi sveikata, nuovargis, neproduktyvumas, perdegimas, kaltinimai savęs, aš nevykėlė, bloga krikščionė, pradedi kaltinti kitus, tai čia vyras kaltas, tai va, jeigu nebūčiau turėjus vaikų, viskas man sektųsi geriau, subyrėjusios santuokos, bėgam moteris mes visur, o šeimai net neskiriam laiko santykiams su vyru, su vaikais, nutrūkę ryšiai tarp tėvų ir vaikų, atšalę santykiai su Dievu. Ir iš tikrųjų neužteks 24 valandų padaryti visko, kas yra mano darbų sąraše. Juo labiau visko, ko tikisi iš manęs kiti. Kitų žmonių man sudaryti darbų sąrašai. Ir neįmanoma susitikti su visais, kuriuos pažįsti, patenkinti visų tau žinomų žmonių poreikių, atsakyti į visas žinutes ir skambučius, sudalyvauti kiekviename projekte, į kurį esi pakviestas, perskaityti visas tave dominčias knygas, palaikyti glaudžius santykius su visais artimais giminaičiais, kad tavo namai visada būtų nepriekaištingi, ypač kai juose gyvena vaikai, kad visada būtum graži. Tai neįmanoma. Ir mes ant savęs užsidedame tokią didelę naštą, pačios dažniausiai. Ir kaip tikinčios moterys, mes turbūt jaučiamės irgi dažnai labai kaltos, kai matome daug poreikių, bet fiziškai nespėjame jų visų patenkinti. Ir mes tikinčios moterys jaučiame pareigą prieš kitus ir savo sukurtą tą spaudimą būti tobulomis mamomis, tobulomis žmonomis. Ir aplanko tas didelis kaltės jausmas, kad esi nevykėlė, bloga krikščionė, kad be tavęs pasaulis pražus. Ir aš atskleisiu jums paslaptį, iš tikrųjų mums net nereikia viso to daryti, to neįmanoma padaryti. Vis tiek, jeigu bandysime viską padaryti, kas šauna į galvą, kažkas nukentės. Bet mes visada galime padaryti tik tai, ką Dievas mums suplanavo. O jis tikrai neduos daugiau, nei mūsų jėgos ar galimybės leidžia. Kai Dievas duoda atsakomybes, jis parūpina resursų, išminties, jėgų ir noro tai padaryti. Ir visada yra geras vaisius. Ir tikrai tu ir aš, mes galime padaryti viską, kas yra Dievo darbų sąraše, kiekvieną dieną ir kiekvieną savaitę. Ir pagalvokime tikrai, o kokie yra Dievo prioritetai mano dienai? Kokie yra Dievo prioritetai mano gyvenimui? Ne mano, ne kultūros, ne madų, bet Dievo. Ir aš tikrai jums negaliu pasakyti, kokie yra jūsų prioritetai. Kiekviena iš mūsų esame skirtingose gyvenimo situacijose, skirtingame gyvenimo sezone. Dievas turi skirtingą planą kiekvienai iš mūsų. Tad nelyginkime ir nesivaržykime su kitomis. Dievas pritaiko užduotis pagal mūsų situaciją. Mamai su mažais lėliukais bus vienoks planas, netekėjusiai merginai kitokie prioritetai, kitokie darbai. Vaikus užauginusiai brandaus amžiaus mamai taip pat Dievas turi darbo, bet kitokio. Ir Dievas žino, jis turi planą kiekvienai dienai mums. Taigi skirkime laiko, mums būtina skirti laiko ryte, atrasti, ką Dievas nori, kad darytume. Tai kiekvienos dienos darbas. Tai suklupimas ant kelių, nusižeminimas, atidavimas savęs kaip gyvos aukos. Tai nuolatinis procesas, kuris keisis keičiantis sezonams
ir aplinkybėms. Bet tik viena nesikeičia - Dievo planas. Ir jo planas pirmiausia tau yra palaikyti ryšius su juo. Tai yra gyvybiškai svarbu. Jėzus sakė Jono 15 skyriuje: Pasilikite manyje ir aš jumise pasiliksiu. Kaip šakelė negali duoti vaisiaus pati iš savęs, nepasilikdama vynmedyje, taip ir jūs, jei nepasiliksite manyje. Aš esu vynmedis, o jūs šakelės. Kas pasilieka manyje ir aš jame, tas duoda daug vaisių, nes be manęs jūs negalite nieko nuveikti. Ir iš tikrųjų, be Jėzaus mes tik tai sukelsime kažkokias religinės dulkes, bet didelės naudos Dievo karalystėje mes nepadarysime. Ir didelės žalos velnio karalystėje mes nepadarysime. Ir didžiausias mūsų darbas yra maldoje. Kai mūsų gyvenimai yra įsišaknyję Kristuje ir jo žodyje, mes nesame blaškomi abejonių visose gyvenimo srityse. Kai mes pasakome, Dieve, aš be tavęs negaliu nieko padaryti, kai ieškome jo ramybės, ateina Dievo ramybė į mūsų gyvenimą, Dievo tvarka. Ir jeigu tikrai yra stresas gyvenime, toks bėgimas, tai tikrai ne iš Dievo, tai ne Dievo valia. Taigi sustokime ir pagalvokime, o kasgi ne taip? Ir tikrai gyvenime turi būti balansas. Taigi mes turime laiko tam, kam pasirenkame turėti laiko. Tai yra prioriteto klausimas, o ne laiko klausimas. Taigi sprendimas yra ne daugiau laiko, o teisingi prioritetai. Daugiau to, kas svarbu Dievui, ir mažiau to, kas neneša vaisiaus, kas ne iš Dievo. Taigi kasdieną ryte ateikime pas Dievą ir paklauskime Dievo, o kągi tu nori, kad šiandieną aš nuveikčiau. Dieve, aš tau esu atvira, vesk mane. Taip pat išmokime pasakyti ne. Kai gimė pirmas vaikelis, aš dar taip nemokėjau pasakyti ne. Ir aš dar bandžiau gyventi tokį gyvenimą, kaip neturėdama vaikų ir visiems padėti ir visiems pasakyti taip, kurie prašo pagalbos. Ir gaudavosi taip, kad aš nespėdavau arba vėluodavau arba negerai padarydavau. Ir tada būdavo gėda prieš tos žmonės, kuriems iš tikrųjų ketinimai tai geri buvo. Ir iki šiol mokausi apsvarstyti, ar tikrai aš galėsiu padėti taip, kaip širdis nori. Širdis tai daug nori, bet galimybės yra kitokios. Taigi pasakyti ne, iš tikrųjų nėra kažkokia nuodėmė, bet tai kaip tik reikia apsvarstyti, o ką Dieve tu nori, mano prioritetai, ar aš sugebėsiu tą padaryti. Taip pat nepamirškime, kad galime ir deleguoti užduotis kitiems, ypač vaikams, daug namų ruošos užduočių. Taip pat dar toks patarimas pabaigai pasitarti, žinoma, su vyru, jeigu esame ištekėjusios. Išsiaiškinkime, kas jam yra svarbu, ne tik kas man yra svarbu. Gal, pavyzdžiui, tavo vyrui visiškai nesvarbu tvarkingi namai. Jis gal, kai grįžta namo, nori, kad tu tiesiog jį pasitiktum ir kokias 15 minučių praleistum su juo ir paklaustum, kaip jiems sekėsi. O gal kaip tik jam yra svarbu, kad bent jau prie įėjimo batai būtų tvarkingai sudėti. Ta prasme, gal tiesiog pasiderinti prioritetus kartu su savo vyru, su savo šeimos nariais. Tai visų pirma yra Dievas ir jis tikrai neduos mums daugiau, negu mūsų jėgos leidžia. Jisai tikrai sudėlios mūsų prioritetus teisinga tvarka ir duos jėgų, duos ramybę ir pilnatvę. Taigi nedaugiau laiko darbams, bet daugiau laiko Dievui, kuris ir sustatys mūsų prioritetus teisingai. Taigi, brangiosios, vasara yra toks laikas, kai mes tikrai galime šiek tiek pailsėti. Lai šitas laikas būna ir bendravimo ir santykių su Dievu atstatymo laikas, to poilsio jame, to maitinimosi, to gyvybės pasisėmimo jame būtent. Ir tikrai lai Viešpats jūs atgaivina, bet jūs ateikite pas jį, skirkite jam kuo daugiau savo laiko. Sudie, brangiosios, būkite palaimintos.